Sveiki visi. Šis etapas sukėlė daugiausia nusivylimo per visą statybų laikotarpį. Pertvarų mūrijimui samdėme meistrus. Aišku, Paulius būtų sumūrijęs daug geriau, bet užtrukęs ilgiau, tai šį kartą rinkomės greitį, o nelygumus teks koreguoti tinkavimo metu. Neturiu daug video medžiagos iš pačio proceso, nes porą dienų sirgau ir negalėjau nuvykti iki namo. Kaip ir lauko sienoms, taip ir pertvaroms rinkomės Bauro Classic blokelius, blokelio matmenis 600x200mm. Ant pamatėlių buvo dedama hidroizoliacinė plėvelė, o pirma eilė mūrijama ant skiedinio. Prašėme šią eilę sumūryti ypatingai tiksliai, nes bus daromas įleidžiamos grindjuostės, bet teks ją palyginti patiems. Virš pirmos ir kas ketvirtą eilę buvo dedama murfor armatūra ir mūrijama ant klijų mišinio. Virš kas trečios eilės buvo daromas sankeriavimas prie lauko ir nešančių sienų. Tam naudojama perforuota juosta, kuri abiejose galuose prisukama kito betono sraigtais. Visos kitos eilės buvo mūrijamos ant specialių Foam Flex Glue Blocks putų. Nors meistrai sakė, kad yra dirbę su šiomis putomis, bet pasirodo ne. Ant 100 mm pločio blokelio užtenka tik vienos juostos putų. Meistras purškė 2, kartais net 3, putų buvo per daug, tad blokeliai slidinėjo vaikščiai iš savo vietos ir pirmos 5 eilės keliose pertvarose gavosi tragiškai kreivos, net per piršto storį. Meistras pats supanikavo ir tikrai labai blogai dėl to jautėsi, nors nesuprantam, kam tiek reikėjo laukti. Tad greit padarėm susirinkimą, kad nuspręsti, ką daryti, ar griauti ir ar apskritai tęsti darbus su putomis. Nusprendėme pertvaras palikti. Taip pat atvyko šių putų gamintojo Tegra State atstovai, paaiškino, kaip su jomis dirbti ir problema dingo. Nors prieš tai meistras sakė, kad nebenori dirbti su putomis, po mini apmokymų be galo džiaugiasi, kaip patogu, ir sekančias eilės pavyko išmūryti tiesiai ir sulyginti su pirma eile. Nu, dėl šitos galo tai gerai padarė dabar. Pasistengė, mačiau. O aš ten kiekvieną plytą žiūri su gulščiuku. Bet kadangi meistrai pradėjo savivaliauti ir putas naudoti net ir ten, kur jų nereikia, o kai kur jas visai pamiršo panaudoti, paprašėme viršutinės eilės mūryti ant klijų mišinio. Galutiniame rezultate liko nusivylimas dėl meistrų darbų kokybės, buvo pamirštos durų angos, sąrama, paliktos nemažos skylės, kurios užtepliotos dėl vaizdo, nukryvaliuota, ne visur padaryti geri blokelių prasilenkimai, tad meistrų nerekomenduosiu. Nors bendravo maloniai, bet trūko kokybės ir atsakingumo. Įdomus faktas, kad buvo atvažiavusios kelios filmavimo komandos pafilmuoti putas, tai kol meistras dirbo filmuojant, pertvaras gavosi tiesios, nes buvo neskubama, nors ir purškiamos kelios eilės klijų. Kai buvo dirbama be kamerų ir truputį filmavau tik aš, meistras pernelyg greit skubėjo ir blokelį išslidinėjo. Šiaip pačias putas galime drąsiai rekomenduoti, be galo tvirtas sukibimas, buvo bandoma išdaužyti blokelius, bet nepavyko. Pamoka visiems prieš dirbant pasiskaityti naudojimo instrukcijas, nes ir pati meistrui sakiau, kad rašoma, jog iki 13 cm blokeliui užtenka vienos eilės putų, bet aišku, manęs nieks neklausė. Dirbti labai patogu, tą patvirtina meistro nepasitenkinimas, kai su jomis dirbti nebeleidome. Pertvaros sumūrytos su nuolydžiu palei stogą, viršuje paliktas tarpelis, kuris bus užsandarintas. Virš durų angų sąramas pasidarėme iš dviejų blokelių, į kuriuos iš viršaus ir apačios įleisti armatūros stripai. Įsidėjo armatūrą ir iš kitos pusės įsidėjo. Iš dviejų pusės įsidėjo. Jo, jau. Išsipylė klyjais. O kiek tu čia įleidai ją? Ką šitokus? 4 cm daugiau. 4 cm? Nežinau, jis radau 12 armatūrą, 12 mm, 12 ir pridėjau. Galėjom, šita? Aha. Galėjom, aišku,
užsisakyti, bet būtų tekę laukti. Tai žodžiu pasiūlė taip padaryti. Nu, gal gerai bus. Tai gerai, tai. O kaip tu čia jas suklyjavai vieną su kitą? Taip, jau patekau visu. Aha. Planavome naudoti gamyklinės Baroks aramas, kaip ir lauko sienoms, bet būtų tekę ilgai jų laukti. Taip pat dvi aramas įdėjome virš tualetų, kur bus montuojami bacerėmai ir išsidaužys dalis pertvaros. Tai duos papildomo tvirtumo. Matas? Matas. Aš šitą sieną, kai tinkavau, tai man išteko 2 mm sluoksnio, čia reikės centimetrą minimum. Čia kaip ir geriau, kaip ir, bet taip geriau, tai. Ant manęs. O šiaip labai smagu, kad galiausiai galima pasivaikščioti ne po vieną didelę patalpą, o po atskirius kambarius. Labai keistas jausmas ir vienas didesnių pasikeitimų per keletą metų. Tiems, kas pertvaras išsimūrė kartu su lauko sienomis, tas efektas įvyksta pačioje pradžioje, o mums įvyko tik po daugiau nei 4 metų. Tikrai nesigilim, kad pertvarų nepasidarėme pačioje pradžioje, nes turėjom daug laiko iki galo išdirbti jų išdėstymą, buvo patogu didelėje erdvėje patiems dirbti, pavyzdžiui, šiltinti stogą, persinešti pastolius, nešioti ilgus medienos tašus ir panašiai. Tai šį kartą tiek, mes atliekam įvairius paruošiamuosius darbus prieš tinkavimą ir nekantriai laukiam šio etapo.